Pradžiai sunkiausia tai, kas buvo atsiskirti galbūt pirmą dieną, kai važiuoji grupė ir paskui lieki vienas. Tai toks etapas, kad persiorientuoti vienam važiuoti, o ne dviesi. Nėra su ko pakalbėti, pajokauti, dar kažką padaryti. Dar Suniškį pasiekiau pirmą nakvynę. Ten įsikūrėjau ant vandens pavėsiniai, sprindis virš vandens miegojo, bet labai gerai. Aišku, buvo šalta, kol užmigau, bet porą valandų labai gerą miego turėjau. Kita tai buvo Dūkštose. Radau pavėsinę, ryšio nėra, nei su ko susisiekti, nei ką. Bet ten tikrai gerą nakvynę turėjau, 4 valandas išsimiegojau puikiai hamake ir kaip naujas pradėjau 3 dieną važiuoti. Man ta buvo nežinojimo baimė, kaip, nes aš niekad gyvenime viens miške laukymį kažkur nemiegojus. Jeigu kažkur miegojas, tai būdavo palapinė ir aplinkui daug bendraminčių. Tai tie upelių slėniai, žemynų sleidį, priešais pakilti yra siena. Ir prieš tą sieną tikrai būdavo ir keiksmų. Susiemi, nuryji karčią piliulę ir keturiom į kalniuką. Net nebuvo, ne vienos akimirkos, kad pagalvoju, ką aš čia veikiu. Aš čia žinau, ką aš veikiu, aš važiuoju, aš ieškau nuotykių. Buvo baisios mintys užpuolė mane dėl technikos vienu momentu, kai sužinojau, kad kiti dalyviai dėl paprastų elementarių techninių problemų baigė žygių šitus ir baigė visą challenge'ą. Ir pradėjau galvoti, taigi aš to neturiu pasiėmęs, kas bus, ką daryti miške, viskas, baigsiu važiuoti. Daug laiko skyriau šitam pasiruošimui, važiavimui ir dažnai tikrai važiuodavau didelius atstumus vienas. Pratindavausi prie krūvio ir technikos. Šiaip trasa galėtų būti ilgesnė. Norisi daugiau tų potyrių negu 3 paros ir baigta. Aišku, galima važiuoti mažesniais atstumais, įsitemta kelionė į visą savaitę. Daugiau pamatyti, daugiau pailsėti. Buvo džiaugsmas, kad laisvės tas jausmas toksai. Važiuoji, geriesi vaizdais ir, kaip sakyt, taurė jau pas tave perpildyta, sklidina iš to džiaugsmo ir nuostabus jausmas iš tikrųjų. Čia tą patyriu važiuodamas vienas ir grožėdamas į Lietuvos vaizdais. Iš viso didžiausias įspūdį tai man paliko važiuojant link Palūšės. Pušynų miškai. Važiavimas plačiu miško keliu. Saulė beveik leidžiasi. Spinduliai krenta, nežinau, nuo tų medžių ir toks palaimas jausmas. Tikrai, ta akimirka tikrai nuostabi buvo. Net džiaugiausi, kad važiuoju ir atsirado jėgų greičiau paspausti tose vietose. Važiuoji ir net iš viso pradė nejaust laiko, tik tais pagal saulę ir bet to saulės paskui nebebuvo, tai važiuoju, pradėjo temti ir privažiuoju pradėjo jau nedirba. Kaip suprast, kodėl? Jau po 8, tiek daug greit laiks praėjo. Merkiniai stojom pavalgyti, bet tuomet daugiau dar žmonių privažiavo. Ir paskui vieni sako važiuoja, kiti dar važiuoja, treti vėl važiuoja, išvažiuoja, aš dar sėdžiu, valgau. Reikia pavalgyti, nes paskui nebus kada ir kur. Tai nuo Merkinės iki pat Zarasų vienas važiavau. Važiavau tai dėl to, kad niekad nebuvau to daręs ir norėjau tai patirti, ką reiškia. Mačiau, kaip video užsienį žmonės keliauja, irgi tokiose padašiose rungtyse dalyvauja, tuose baigpekinimo ir norėjau suprast, kas tai yra. Tikrai daiktų daug pasiėmiau ir visi sako, kad čia darai klaidą ir kam čia tos kuprinės visos dar kažką, bet išgelbė mane jos. Galim sakyti, ką vežiausi, tą ir panaudojau. Kitiem žinau, kad kiti dalyviai ten labai kentėjo dėl kojų, dėl visko, dėl tos drėgmės, skaudėjo kojas, turbūt lupos į odą, aš nežinau ten, kas jiems buvo. Žinojau šitą reikalą, kad bus šlapia, reikia naktinius laikas sausai kojas laikydavau, vienonės kojinės šiltai ir
jokių problemų neturėjau dėl to. Rūbai, tai du komplektai. Du komplektai tikrai. Dviratininko rūbų, kelios poros kojinių, skaitant šiltas. Naktiniai rūbai persirengti šilti, sausi. Maisto, tai žinojau, kad bus parduotuvių, tai pakelėse kažką nusipirksiu. Buvo momentas kažkur už Vilniaus, gal prieš Pabradę ar už Pabradės, dabar neatsimu, nes ten man vienas ir tas pas buvo. Pro kažkokio vietinio daržą pereit ir varyt, turbūt 100 metų jau, kur nėra to kelio, per brūzgynus brautis. Ir aš nusprendžiau užlipęs važiuoti ir užvažiavau ant kažkokio aštraus daiktą ir pat metalą kažkokio iš žemės iškišusio ir tuomet pagalvojau, kad ką aš čia darau, kodėl aš taip laužau dviratį, taigi čia reikia prasivest. Nuo tų purvynų visų ir lietaus, tai pavaras dingo visiškai. Turėjau tik tais vidurinės 4 pavaras, išorinės lengvos jos dingė buvo ir išorinės sunkios jos buvo dingė. Pavaras junginė, tai buvo tikrai iššūkis rankoms, rankos, pirštinės pamiršau namie ir rankom šakės buvo po viso žygio. Atstumas, įveikimas, aš galiu pasakyti tikrai visiems. Tiesiog gal reikia daugiau turėti technikos, tos kalnų dviračių valdymo technikos turėti. Kad mokėtų važiuoti per šaknis, per siaurais takeliais, leistis mokėtų akmenuotais keliukais. Čia viskas šiaip pravažiuojama. Nemažai žmonių važiavos, va, ciklokrosų važiavome, kas turistinėjame. Aš kitokio neturėjau pasiruošęs, tai aš su kalnų dviračiu važiavau, tai atsipirko 100%. Gal fulas būtų dar geriau. Ne tiek nugara pavargt. Kaip sakiau, atstumas tai visiems įveikiamas. Tiesiog reikia nusiteikimo, pasiruošimo. Važiuoti, jeigu vienam, tai psichologinis išbandymas. Jeigu keliese, tai to psichologinio tokio ir dingsta, kaip sakyt, momentas, kad vis tiek šalia yra bendraminčių, kurie tau padės. Finišas. Kai Paulius sakė, vyko, kaip ten vadina, salakavimas. Likus 300 km važiavau 2 valandas. Sutemus. Parduotuvių nebėra. Maisto neturiu. Neturiu jėgų, bet nusprendžiau, kad reikia damušti iki galo ir čia nėra kur stot nakvot, nes paskui ryte bus neverta tiesiog. Važiuoti iki galo reikia. Finišas gražus. Dar davažiuojant iki Zarasų gražutės miškas. Labai gražus. Labai zuikiai gražus ten bėgioja naktimis. Laukuose stirnų daug, karvių daug. Finišas, galvoju, ką aš pasakysiu to žiūrės tą finišą. Taip ir nieko nepasakiau aš tenais. Likus, nežinau, gal 10 km mačiau Zarasų šviesas ir jau svajojau apie šiltą vandenį, ne šaltą, kurį gavau visą. Visą savaitgį šaltas vanduo buvo, bet svajojau apie šiltą dušą. Tai gerai, kad dar Paulius pasitiko biškį. Smagiau buvo grįžti. Po viso žemę, tai aš pusvalandį sėdėjau dušę. Kol beveik užmygęs, kol atsigavau, nuėjau miegot. Bet važiavimo norėjau, tik tais nežinau, praėjus kuriam laiku, 2 savaitėm gal. Norėjau, kad dabar norėčiau vėl važiuot. Judėjime praleidau, kiek ten, 44 valandas kažkur. O tu važiavau per 64, ką aš veikiau 20 valandų. Va čia irgi klausimas. Mėgau tik 6 valandas. Ką kitą laiką veikiau, nežinau. Pačiam žmogui tai tikrai labai gerai, kaip atsigaut po kasdienių darbų ir tiesiog važiuot gamtoj, pasigrožėt gamtą, tai čia yra praturtinis save, tai 100%. Žinau, kad į šitą renginį pravažiuot gali tikrai ne tik dviratininkai. Žinau žmonių, kurie pat tarp finišuotų irgi, man atrodo, buvo, kurie ne tiek jau ir daug tą dviratį mina, bet pravažiavo drąsiai. Užtruko laiko, jiems ten savaitę važiavo, bet jie pravažiavo. Ir tiesiog per pievas važiuoji, nėra jokių keliukų. Važiuoji per pievas, važiuoji į mišką. Miškai irgi nėra keliuko, bet važiuoji. Veda šitas GPX trekas, tai veda ir varai. Bet paskui, kas už to slypi, tai tu
nežinai, kas bus. Išlysi, o ten kažkokia graži atvira vietovė.